Sveiki, bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš Gintenis. O šiandien jums papasakosiu apie vieną prabangiausių Audi gamintojų modelių, kuris, na, lietuviams lipo turbūt jau nuo pat pirmosios kartos pasirodymo. Na, o modelis, apie kurį aš kalbėjau, yra Audi Q7. Šitas automobilis yra pagamintas 2016 metais, po kapotu slepia 3 litrų darbinio turio dizelinį variklį su 271 arklio galiom, greičių dėžė automatinė, varantis ratai visi 4, na, o išmetamas į aplinką CO2 kiekis siekia 165 gramus kilometrų. Kol kas egzistuoja dvi Audi Q7 kartos. Pirmoji, kurią nebijoju, kad puikiai žinote. Vietos tiek daug, kad galiu padaryti tokį stantą, ko nieks niekada automobilio apžvalgose nedarė. Galiu šitoj bagažiniai net va padaryti kulverstį ir išlysti tikrai labai didžiulę bagažinę. Pradėta gaminti 2006 metais ir gaminta iki 2015, kuomet pasirodė štai ši antroji Audi Q7 karta ir ją vis dar galima naują įsigyti Audi pardavimų salonuose. Tiesa, truputėlį pasikeitusi, nes 2020 metais Audi išleido faceliftą. Tokį modelį galėtume atrasti iš viso 13 skirtingą galią turinčių variklių. Iš jų 7 benzininiai, 6 dizeliniai. Pats silpniausias turės 3 litrų darbinio turio dizelinį variklį su 215 arklio galių, na, o pats galingiausias gali pasigirti 500 arklio galių, o tokias arklio galės generuoja 4 litrų V8 Twin Turbo benzininis variklis. Aišku, toks variklis jau bus montuojamas į Audi SQ7 modelius. Į mano išvardintą 13 variklių sąrašą įeina ir net 2 pluginai. Ir noriu paminėti tik tai tokį faktą, kad tokį Audi galėtume atrasti su plug-in sistema ir tiek dizeliniu, tiek benzininiu varikliu. Žiūrint į kėbulą, nieko iššaukiančio. Siauri stačiakampio formos žibintai su ledais viduryje, milžiniškos chromo prikrautos grotelės, na ir turbūt daugiau nieko ypatingo, priekis iš esmės atrodo santūriai, bet man labai patinka. Žiūrint į šoną, mus pasitinka originalus 21 colio S-Line ratlankiai, mažas S-Line užrašiukas, turim gražią apdailą pačioj su užrašu Quattro, kuris patvirtina, kad automobilis varomas 4 ratais, turim chromo apdailų aplink langus, tamsintus langus ir, žinoma, stogo bagažinės tvirtinimui skirtus laikiklius. Na, o gale turim labai panašios formos, sodriai raudonų žibintus, kurie man žiauriai patinka, gražų spoileriuką, 2 tikrus duslintuvus, ir parkavimo jutiklius. Dar pasakysiu tokį faktą, kad nesvarbu, kokios komplektacijos bus Audi Q7 antros kartos, visose komplektacijose turės parkavimo jutiklius iš visų pusių. Atsisėdus į vidų visų pirma pasitinka žiauriai daug vietos, tiek mano kojom, tiek mano rankom, praktiškai galiu sklaidyti. Bet kalbant apie patį interjerą, tai jisai santūrus, minimalistinis, toks tikrai vokiškas, bet, na, man tai bent jau jis atrodo pakankamai stilingas. Pažiūrėkim į detalių kokybę. Čia yra labai malonios detalės, čia irgi, čia irgi. Na, žemyn jau prasideda toks pigesnis truputėlį plastikas, bet čia viskas tvarkoja, taip jį tikrai negaliu. Pačios sėdynės nėra ypatingai minkštos, bet jos tikrai patogios, bent jau sėdėjimo pozicija labai gera, prilaiko iš šonų, valdomas elektra, turi atmintį ir šildomas. O pats geriausias dalykas yra tas, kad jos bus odinės net pačioj pigiausiai standartiniai komplektacijos. Brangesnėse komplektacijos jau gali būti versta oda ir taip toliau, bet medžiaginių sėdynių tokie modeliai jūs nerasite. Multimedija yra štai
čia jos dydis 8 coliai, turiu menį įstrižainę. Jos veikimo greitis iš tikrųjų labai geras ir funkcijų čia rasit kiek tik tai norit. Aišku, ekranas nėra jautrus lietimui, kas na, gali pasirodyti kaip minusas, bet iš tikrųjų štai čia esančių ratukų multimediją valdyti labai paprasta. Yra ir dar viena vieta, kur būtų galima valdyti multimediją. Man jį primena, na, vietą valdyti pelytį nešiojamuose kompiuteriuose, tačiau valdymas man štai šia vieta yra labai nepatogus, išskyrus tą vietą, kai į navigaciją reikia įvesti na, tam tikrą adresą. Tuomet mes tiesiog pirštu galim rašyti raides ir tos raidės atsiranda čia, kas yra labai gerai. O Apple CarPlay ir Android Auto čia yra, bet aišku veikia su laidu. Nu, šiek tiek žemiau, po multimedia keletas pagrindinių valdymo mygtukų, tai važiavimo režimo pasirinkimas, antiprasilidimo išjungimas, start-stop funkcijos išjungimas ir dar keletas svarbių mygtukų. O dar žemiau yra fiziniais mygtukais valdoma labai gražiai atrodanti dviejų zonų klimato kontrolė, bet kai kuriuose komplektacijose toks automobilis galėtų turėti net 4 zonų klimato kontrolę. Wow! Vairuotojo ekraną šį kartą turim skaitmeninį, standartiniai komplektacijai jis yra analoginis, bet man atrodo, na, tai viena turbūt geriausių papildomų funkcijų, kurią galėtumėte įsidėti pirkdami tokį automobilį naują, nes ekranas iš tikrųjų yra puikus, vizualizacijos geros, viskas aišku, informacijos daug, valdymas yra labai lengvas štai šiais multifunkciniais mygtukais esančiais ant vairo, o viena geriausių funkcijų, na, bent jau man yra tai, kad nusistačius kažką navigacijai, mes galim tą vaizdą persikelti į savo ekraną ir taip važiuoti. Reikės dar mažiau nuo kelio nukelti akis, pasižiūrėti, na, lyg žiūrėtumėte spidometrą, kur sukti, ir toliau žiūrėti į kelią, kas prideda papildomą saugumą. Ir dar trumpai noriu paminėti vairą, kuris man labai patinka. Visų pirmais, ne per didelis, ne per storas, apsiūtas oda, tai labai malonus lietimui. Ir kas man labai patinka, tai šita nukirsta apačia. Vairavimui tai įtakos neturi, o žmonėms su ilgom kojom atsiranda žymiai daugiau vietos, kas yra labai gerai, nes na, visgi turbūt dideli žmonės dažniausiai renkasi didelius automobilius. Na, o dėtuvių šiame automobilyje nėra baisiai daug. Duryse turim tikrai po solidaus dydžio dėtuvę, čia manau tilptų net, na, didelis 1,5 litro vandens butelis. Toliau, štai šioje vietoje galėtų būti dėtuvė, šio automobilio buvęs savininkas pasirinko peleninę, 2 puodelių laikikliai. Viena dėtuvėlė štai čia, atrodytų, kad porankis dvigubas, visgi ne, porankis yra viengubas, čia turim bevėlio pakrovimo vietą telefonui, 2 USB jungtis, AUX jungti, labai mažą dėtuvėlę šone, na ir turim bardačioką, kuris yra tokio, sakykime, vidutinio gylio. Ir viskas, ir čia mūsų dėtuvės baigėsi. Galėk visuomet sėdžiu už paties savęs, priminsiu mano ūgis 1,84 m. Tai jau taip sėdint, mano kojom vietos sočiai, mano galvai irgi vietos užtenka, netgi turint omeny, kad turim panoraminį stoglangį, jeigu stoglangio nebūtų, vietos galvai dar labiau padaugėtų. Bet aš galiu atsislinkti sėdynę dar ir atgal, atsilenkti atlošą ir sėdėti iš tikrųjų dar patogiau išsidrėbęs kaip karalius. Žiūrim toliau, turim porankį su 2 padelių laikikliai štai čia, bet jie bent jau užsidaro, tai alkūnės mes šiandien įkišim. Toliau turim atsidarančią štai šitą dalį ir to įsirasiu, kaip jinai atsidaro. Jeigu važiuojam keturiese, galim įsidėti slides ar kažkokį tai didelį daiktą. Vėl surasiu, kaip to užsidaro. Toliau turim 2 12 voltų jungtis, bet čia galėtų būti, pavyzdžiui, papildomo zonos klimato kontrolė. Turim nedidelį transmisijos tunelį, dėl ko manau, kad sėdėti na, trysia būtų tikrai pakankamai įmanoma, jo automobilis tikrai yra platus. Ir aišku, turim po laikiklį daiktam už kiekvienos sėdynės. Ai, na, dar turim po kabliuką. Bet dabar aš pabandysiu atlenkti sėdynę operatoriui ir pasižiūrėsim, kokia situacija yra ant pačios galinės sėdynės. Tuoj, čia viskas iš tikrųjų labai patogiai, labai lengva perlipti, jokių problemų. Taip. Čia situacija yra tikrai prastesnė. Na, pėdų judinti aš jau tikrai nebegaliu. Dar pabandysiu atsilenkti sėdynę. Tokiu atveju vietos dar labiau turėtų sumažėti. Na, aišku, taip turbūt niekas nesėdėtų, bet dar labiau atsilenkę sėdynę, tiesiog laužyčiau savo kojas. Čia iš esmės turim po padelį laikiklį kiekvienoj pusėj. Turim diržą, kuris padės mums nežūti. Na ir labai mažai vietos, bet iš tikrųjų turbūt vaikas iki 10 metų čia galėtų, na, turbūt nuvažiuoti bent kokius 200 km be didelio nuovargio. Na, o bagažinės talpa 770 litrų. Įspūdingai didelė, pažiūrėkim, ką čia vidurėsim. Tai, aišku, talpą minėjau su štai taip užlenktom paskutinės eilės sėdynėm. Toliau, na, dugne turim keletą dėtuvių, bet jų tikrai nėra daug. Turim tvirtinimų
sunkiam kroviniui. Turim vieną įsikišti kažkokiam daiktui dėtuvėlę štai čia. Turim du podelių laikiklius paskutiniai eiliai. Turim kablį, kuris toj turėtų išvažiuoti. Kaip įrodymas, kad automobilis yra ir praktiškas. O kol jis važiuoja, dar atlenksiu ir galinės sėdynės, kad galėtumėt pasižiūrėti, kaip vaizdas atrodo nulenkus jas. Taigi, matot, dugnas yra visiškai lygus. Štai čia irgi nėra jokio kampo, todėl įstumti ar ištraukti sunkų krovinį bus tikrai paprasta. Na, o jeigu tą krovinį pakelt bus labai sudėtinga, dar galima ir šiek tiek nusileisti automobilį žemyn, nes jis turi orinę važiuoklę. Automobilis nusileidžia, įkeliat krovinį, paspaudžiat mygtuką ir jis vėl pakyla. Nu, super dėdės apie pagrindines antros kartos Audi Q7 pasitaikančios problemas sakė štai ką. Modeliai nuo 2015 iki 2018 metų turėjo gamyklinį variklio paskirstimo velenėlių broką. Juos keitė pagal garantiją. Perkant, reiktų išsiaiškinti, ar tai jau sutvarkyta. Galimi automatinės greičių dėžės elektronikos gedimai, jeigu modelyje negamykliškai pakelta gale, stipriai sutrumpėja dėžės tarnavimo laikas. Taip pat greičių dėžės aptarnavimai labai brangūs. Taip pat galimi pakaitinimo žvakių, purkštukų, kuro bako siurblio gedimai. Kartais su gedimais susiduria elektrinė temperatūrinių daviklių sistema, atsakinga už klimato kontrolę. Taip pat genda bagažinės užraktas, langų pakeliai, beraktė atrakinimo sistema, start-stop sistema ir stabilizatoriai. O pneumatinės pakabos remontas gedimo atveju labai brangus. Išvažiavusi kelią turbūt nenustebinsiu pasakęs, kad važiuoklė atlieka puikų darbą ir man su automobiliu, na, tiesiog malonu važiuoti. Jeigu važiuoju lietai, maloniai pervažiuoja per kalniukus, per dobes, per gulinčius policininkus ir viskas yra gerai. Jeigu pakeliam greitį iki automagistralinio, atsiranda malonus plaukimo jausmas, bet šį kartą taip yra dėl to, kad mūsų išbandomas modelis turi orinę pakabą. Jos dėka, aišku, ji turi savo protą ir pati veikia taip, kaip turi veikti priklausomai nuo kelio, pati susireguliuoja, dėl to važiuojam ypatingai minkštai. Aišku, tokie modeliai gali būti ir ne su orine, o su paprasta pakaba, bet pats esu tokį automobilį išbandęs su paprasta pakaba, tai, na, nebuvo blogas rezultatas, bet jeigu reiktų rinktis, rinkčiau su orine. Įsijungus dinamik važiavimo režimo, kas reiškia, na, šiek tiek sportinis šiam automobiliui, pati važiuoklė šiek tiek sukietėja, atsiranda visuomet aukštesnės apsaugos laikomos, šiek tiek pasunkėjo vairo pasukimas, bet automobilis kelyje stovi pakankamai stabiliai ir galima smagiau važiuoti vieną ar kitą posūkį. Aišku, sportiškų važiavimo tikrai nepavadinčiau. Kalbėdamas apie sąnaudas, priminsiu, kad važiuojam su 3 litrų darbinio tūrio dyzeliu, o automobilis sveria tuščias beveik 2 tonas, šiuo metu sveria daugiau. Tai borto kompiuteris rodo maždaug 11 litrų 100 km, kas, na, turbūt taip ir turėtų būti su tokio svorio automobiliu ir tai yra nelabai blogas rezultatas. Kalbant apie greičių dėžį, viskas yra šiaip tikrai gerai, bėgius mėto labai švelniai, nejuntamai. Man užkliūna tik tai vienas momentas, tai starto momentas ir nesvarbu ar iš vietos, ar iš eigos vadinamos, bet nuspaudus akceleratorius pamina, pavyzdžiui, iki dugno, visuomet yra bent jau, na, beveik sekundės lago momentas. Tai tas gali sunervinti, bet turbūt ilgainiui važiuojant įprasit prie to ir žinosit, kiek anksčiau reikia paspausti, kad sustartuotume tada, kada jums reikia. Prie matomumo šį kartą kabintis apskritai negaliu, visi trys veidrodžiai dideli, šitas nėra per žemai, tai puikiai viską matau, statramščiai nėra per stori, apskritai, sakau, tiesiog neturiu kur prisikabinti. O kalbant apie garso izoliaciją, tai ji labai gera ir vienintelis dalykas, kas girdėsis, tai 3 litrų dizelinis variklis ir tai turbūt tik tai tada, kai stipriai išspausit ir pakils apsukos, o paskui važiuojant ramiai vėl jo tiesiog nebegirdėsit. Ar verta pirkti antros kartos Audi Q7? Tai mano galva, tai stilingas, praktiškas, puikiai valdomas ir net komfortiškas automobilis. Todėl jeigu jūsų finansai leidžia,
Tai man atrodo, važiuokit ir pirkit, nes jis jūsų nuvilt tikrai neturėtų. O šiandien jau atsisveikinu, ačiū visiems, kad žiūrėjot, neužmirškit palaikinti video, subscribinti mūsų kanalą ir iki pasimatymo.